Labas. Kadangi spalis jau baigėsi, norėjau su jums pasidalinti savo spalio favoritais. Tai va, visų pirma, pradėkim nuo lakštinių kaukių. Jų turiu pakankamai daug ir norėčiau jomis su tavim pasidalyti. Viena iš jų yra būtent ši, ją įsigijau Lietuvoje Maximoje ir ji man žiauriai patiko. Ji turėjo būtent raminančią efektą, ko man reikėjo po visų mano lakštinių kaukių. Tai aš jai galėčiau tikrai skirti 5 vyšnes iš 5. Taip pat sekanti yra taip pat pirkta Maximoje per Azijiečių savaitę. Yra iš tos pačios firmos kaip ir praeita. Tai yra būtent ši, o ši buvo drėkinanti. Mano oda buvo tikrai gan sausa po visų kelionių. Šis įsigijau 2, vieną panaudojau, antrą vis dar turiu. Ją laikau šaldytuve, bet to ir tau patarimas, jeigu nori raminančios kaukės efekto, savo lakštinės kaukės laikyk šaldytuve. Šią kaukę man jį labai patiko, tokį stangrinantį efektą. Jau ryte, o po to dariausi makiažą. Pudras landėsi ir ant odos atrodė puikiai. Ši kaukė jau yra ir mūsų dauglose. Must rekomenduoju ir ją rekomenduočiau naudoti prieš tam tikrą šventę. Jūsų oda atrodo 10 iš 10, bet jeigu ieškot veido kaukės, tikrai taip. Ta kaukė, nesu įstikinus, ar yra Lietuvoje, reikės pasičekinti. Šiai kaukiai irgi duočiau max 5 iš 5. Irgi pasiteisino, irgi nuramino odą, paruošė makiažui, na, buvo tobula. Ką dar buvau įsigijus būtent iš Drogo, šį būtent prausiklį, must. Jis taip man gerai buvo, tai yra low pH šveitiklis, kuris nesudirgino mano odos ir labai pasiteisinęs dalykas ir pabaigtukas ir ko vis dar norėčiau vėl turėti, tai yra The Ordinary salicilio rūgšties kaukė, tai su šito man jokių bėdų nebuvo. Tada yra Siska toneris, buvo must ir jis buvo visur labai rekomenduojamas ir aš galiu pasakyti, kad mano rožiniai, na čia tiems mano rožiniam žandukam, jis labai patiko. Kai be šito, kuris yra turbūt visur visų giriamas ir patinkamas. Žinau, kad yra love and hate relationship su būtent Snailo all-in-one krymu. Vieniems jis labai patinka, kitiems jis mažiau patinka. Aš buvau toj vietoj, kur man labai patiko. Ir šiuo metu, manau, tik tiek. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi buvo įdomu, patiko mano būtent spalio pabaigtukai ir ne tik mano spalio favoritai. Ir tikiuosi, matysim kitą video. Tai va, ate!